Gerą dieną, ačiū, kad žiūrite Laisvės TV, eteryje laida Spręskite patys, kurioje šiandien klausime tiek jūsų, tiek mūsų pašnekovų klausime, ar reikalingi pirmalaikiai Seimo rinkimai YouTube. Stebėdami transliaciją, į šį klausimą jau galite pradėti atsakyti. Taip, ne, vyriausybė turėtų pasitraukti, užtenka atstatydinti ministrus, užtenka sutvarkyti savivaldų reglamentus, tokie galimi atsakymo variantai, o laidoje juos tuos scenarius svarstysime kartu su Vytautu Mitalu, Laisvės partijos frakcijos Seime seniūnu. Sveiki, gyvi. Sveiki. Taip pat Eugenijumi Gentvilu, Liberalų sąjūdžio frakcijos Seime seniūnu. Sveiki. Pauliumi Saudargu, kuris taip pat yra su mumis studijoje, Seimo vicepirmininkas, Tėvynės sąjungos Lietuvos krikščionių demokratų atstovas. Sveiki, gyvi. Sveiki. Nuotoliu bendrausime su Sauliumi Skverneliu, Demokratų sąjungos vardan Lietuvos pirmininku. Sveiki, gyvi. Labdiena. Rasa Budbergite, Socialdemokratų partijos frakcijos Seime seniūno pavaduotoja. Gerą dieną. Ir Vilniaus universiteto tarptautinių santykių ir politikos mokslų instituto politologė Dovilė Jakniūnaitė. Gerą dieną. Labą dieną. Kiek vėliau prie mūsų diskusijos jungsis ir Viktoras Fedorovas, darbo partijos frakcijos Seime seniūnas. Pradėkim. Pone Saudargai, nuo jūsų, kad jau mūsų laidos pilnas pavadinimas yra apie konservatorių žaidimą. Kaip jums atrodo, kaip mes atsidūrėm šitoje situacijoje, kad čia turėjom susirinkti, kad visi tie scenarijai yra svarstomi? Kokios yra pamatinės to priežastys? Na, jokių būdų čia ne žaidimas, yra visiškai rimtas dalykas ir turbūt pradžia yra žurnalistinis tyrimas. Tai mes tik tai galim padėkoti visiems žurnalistams, kurie prie to dirba. Pradėjo nuosekliai nagrinėti savivaldos tarybos narių atsiskaitimo niuansus. Nu ir priejom prie nacionalinių lygmens. Tai čia mes matom, kad į šį rezonansą, tikrai gana didelį rezonansą, yra įsivėlusios turbūt ir visos partijos, ir visi valstybės lygmenys. Net prezidento patarėjas atsistatydino, nes yra su to susijęs. Tai ir vyriausybė, ir Seimas, ir merai, ir eiliniai tarybų, savivaldybių tarybų nariai yra susiję ir įvairių partijų. Tai kaip dabar perkrauti visą sistemą? Nes iš esmės rinkėjam kyla klausimai, žurnalistam kyla klausimai. Aš pradėsiu kiek nuo kito galo. Būtina išspręsti tvarką atsiskaitimo. Čia programa minimum, bet kokiam scenarijui esant. Žaidimai, nežaidimai, reiškia, čia visiškai su to nesusijęs klausimas, mes turim tikrai pasiekti nacionalinį susitarimą, todėl kad aš vėlgi nestebiu, kad savivaldybės pačios imtų greitai inicijuoti, tarkim, žiūrėkit, visos susitarėm ir dabar viskos pertvirtinam savo tvarkas, nes iš esmės tai buvo palikta savivaldai pačiai nusistatyti kiekvienoje, reiškia, merijoje kitą tvarką. Gerai. Panašu, kad yra savivaldybė asociacijos siūlymas, dabar jau yra nauji siūlymai, konstruktyvų siūlymai, tikrai galima apie tai kalbėti, bet panašu, kad kamaliukas yra vis tik tai Seimo pusėje ir mes turėsime priimti tai įstatymo lygių. Tai yra sureglamentuoti, taip galbūt pririšti prie VMDU, galbūt pririšti prie mero atlyginimo, įvesti koeficientą pagal rinkėjų skaičių arba gyventojų savivaldybės skaičių, į padaryti aiškius koeficientus, tada diskutuoti, ar tai turi būti atsiskaitoma, ar tai turi būti kaip vis tik tai atlygis už savivaldybės tarybos nario darbą, tai turbūt diskusinis klausimas, bet mes, parlamentinės frakcijos kaip minimum, turim susitarti ir šitai spręsti. Tada kitas scenarius, kas prisima tą atsakomybę, ar dabar mes organizuojam ir savivaldos rinkimus galbūt naujus, nes pasigirdo ir tokių idėjų, kad ne tik tai reikia Seimą paleisti, reikia visą savivaldą paleisti. Tai, bet, praeitą savaitę pabaigoj, mūsų partija išėjo būtent su tokia idėja, kad reikia, kadangi siūloma persikrauti vyriausybei, tai reikia persikrauti ir visam Seimui. Politologų pasiteiraukim, kaip jums atrodo, Dovilė Jakniūnaitė, Vilniaus universiteto tarptautinių santykių ir politikos mokslo instituto politologė su mumis, Dovilė, kaip jums atrodo, kokios viso šito reikalo priežastys ir kodėl būtent šita istorija, nes žurnalistinių tyrimų būta įvairių, atvedė link to, kad mes svarstome radikalius scenarijus. Sveiki, gyvi dar kartą.
Aš manau, kad turbūt beveik visi politiniai veikėjai sutinka, kad reakcija, kuri dabar, kuri čia, situacija, kuri ištiko čia mūsų visus, tikrai nėra tai to pati adekvačiausia reaguojant į iškilusią skandalą dėl savivaldybės narių, tarybos narių apmokėjimo. Net man atrodo, net dalis konservatorių partijos narių sutiktų su visu manis šiuo teiginiu. Tai ir aš iš principo... Tai pripažinus, aišku, dabar iš tikrųjų belieka tik tai kartu pripažinti tai, kad labai didelė tikimybė, kad Ingrida Šimonytė savo grasinimą įvykdys ir mes visgi galų gale turėsime tą vyriausybės krizę arba net neturėsime šito dabartinės vyriausybės ir dar klausimas tada gaunasi turbūt, kaip galima iš šios situacijos kuo ramiausiai arba kuo stabiliausiai išeiti. Tai čia turbūt viena dalyka, kurį aš norėjau atkreipti dėmesį. O priežastis, kodėl būtent atvesta iki čia, tai mano interpretacija yra, kad tiesiog visų pirma, turbūt vyriausybėje atsirado, yra didžiulis nuovargis ir mes tai seniai jau esam pastebėję ir tiesiog kaupėsi ir štai eilinis dar vienas skandalas ištiko ir tai buvo paskutinis lašas, kuris privedė prie, na, sakyčiau, labai tokių radikalių sprendimų. Ponas Skverneli, kaip jums atrodo, žvelgiant iš šalies, ar pavargo kas nors vyriausybėje, jūs ir pats esat turėjęs, na, šiokių tokių patirčių toje srityje ir galbūt ir krizių, ir žurnalistinių tyrimų, ir visko buvo, kaip jums iš asmeninės patirties, žvelgiant ir žiūrint dabar iš šalies atrodo. Kokios tos priežastys, ar tai kompleksas priežasčių, ar tai šis žurnalistinis tyrimas? Na, jeigu žiūrėt labai primityviai, tai priežastys labai labai elementariai primityviai. Nesuprantamas ministrės pirmininkės susispyrimas, bet kokią kainą išsaugoti bet kokį ministrą, ar jis susikompromitavo skandale, ar nekompetencijoje, ir užsispirti. Jeigu palysit bent vieną ministrą, bus, grubiai sakant, tragedija ir vyriausybė ir visa politinė sistema grius. Tai žiūrėkite, nuo ko visą tai prasidėjo. Kai prasidėjo tarybų, atskirų tarybos narių galimai neskaidri veikla, paimant tuos tarybos veiklai skirtus pinigus ir davėdė iki vienos kol kas ministrės, tas va, toks noras, susispyrimas, bet kokią kainą įsaugoti na, ministrė, taip, tai buvo paskutinis lašas, kada nu vieną kartą pasmatyti žiūrėjau, kad užteks jau gal. Ir tokiu būdu prasidėjo nedekvati reakcija. Pirmiausiai tai nedekvati reakcija apie tuos pirmalaikius Seimo rinkimus. Ir visos sistemos perkrovimą, tai čia yra, žinot, toksai, ta, ką Paulius kolega paminėjo, gal iš tų šaknų tam tikrų kilusių, ne jau pačiau, bet pats partijos, na, kolektyvinė atsakomybė. Jeigu dabar liečia vieną ar antrą ar trečią narį mūsų, ministrą pabrėžiu, tai permeskim atsakomybę visiems ir pasakykim, kad visi nuo tarybos nario iki prezidento yra vagys ir reikia čia viską kažkaip perkrauti. Ne, tiesiog reikėjo spręsti krizę su ministru, eilinę krizę, ir jas reikėjo spręsti anksčiau ir kitaip. Tai yra, nėra tragedijos nei vieno ministro pasikeitimas, nei jeigu dabar dar būtų, sakykime, finansų ir kultūros ministrė, tai čia diskusinis klausimas, tai irgi jokia krizė nėra ir jokia tragedija. Vyriausybė dirba toliau, jeigu jinai nori dirbti. Bet galbūt ekonominės priežastys, galbūt nesutarimai valdančioje koalicijoje, nes panašu, kad jūsų laida yra puiki tuo, kad susėdo pagaliau net ne lyderiai, bet vieni iš pagrindinių asmenų prie vieno stalo koalicijos gali čia pasitars. Ir tokiu būdu galbūt irgi stengiamasi numesti tą atsakomybę, bet jokių pirmalaikių Seimo rinkimų dabar skelbti nereikia, nėra jokio pagrindo. Vyriausybės vadovai pasakė, kad jinai po NATO samito pasitraukė, pasitraukus vadovai atsistatytina visa vyriausybė, tada didžiausia partija neturi iniciatyvą ir privalo formuoti naują vyriausybę, jeigu nepavyktų koalicijai suformuoti naujos vyriausybės, kas sunku patikėti, nes čia matyti ir prie šito stalo sėdintys asmenys iš valdančiųjų tikrai galėtų pretenduoti į ministro pirmininko pareigybę. Tai jeigu jau nepavyktų suformuoti vyriausybės, tada ištiktų valstybę tikrai vyriausybės krizė ir reikėtų skelbti pirmalaikius Seimo rinkimus. Kaip tai būtų padaryti, ar Seimas pats nuspręstų, kad reikia pasileisti, ar būtų įvykdyta konstitucinė pareiga prezidento, du kartus teikiama ministro pirmininko kandidatūra, du kart atmetimas ir tada normalūs procesai demokratinė valstybė eina. Tai bet tą dramą sukelti lygioje vietoje, kur jokios dramos nėra, tikrai nereikėjo. O tarybos narių klausimas įspręs, taip, tai matyti reikės įstatymiškai spręsti, kad būtų bendri principai visoms savivaldybėms. Visiškai kurių savivaldybių matom visiškai neadekvačią reakciją į tai, kas vyksta. O atskiri tarybos nariai, kurie iš tikrųjų piktnaudžiavo ir galimai padarė nusikalstamas veikas, jie bus įvertinti taip, kaip priklauso teisiniai valstybei už tai, ką padarė, o nenumetama kolektyvinė atsakomybė, prezimuojant, kad visi šitoje šalyje yra vagys.
Pone Gentvilai, atsispiria nuo to, ką sakė ponas Skvernelis, ar subjektyvi ir objektyvi yra ta krizė ir ar sėdint prie šito stalo ar prie kito stalo yra dar dėl ko tartis? Aš noriu užtikrinti ir Saulių, ir visus žiūrovus, kad mes tikrai labai daug bendraujam ir čia nėra kažkoks išskirtinis mūsų susitikimas. Bet nepaisant to, kad mes koalicijoje tokie pusiau lyderiai, visokie labai daug bendraujame ir Pusiau lyderiai bendrauja ir lyderiai. Ir draugaujame, tai nepaisant to, vienos didžiosios partijos lyderis leido savo nuspręsti kitaip, negu mes čia žinojome. Nebuvom informuoti, kaip ir mūsų partijos pirmininkė Čmilytė nebuvo informuota. Tai yra neadekvati reakcija. Dabar tik tais klausimas, ar čekiukų skandalas yra tas paskutinis lašas į nuvargusios vyriausybės kantrybės taurę, kaip dabar čia sako. O galbūt yra kita situacija. Čekiukų skandalas yra tik pretekstas užbaigti visą šitą politinį ciklą, nes gali būti, kad ateina kažkas daugiau ir, pavyzdžiui, ne ekonominė recesija, o kažkoks labai konkretus dalykas. Pavyzdžiui. Gali būti, kad, pavyzdžiui, aš nenoriu čia sakyti, nes tai yra ir valstybės, galbūt strateginiai interesai ir visuomenės. Visuomeniai jaudrinantis dalykai ateina galbūt įvykiai, kurie gali būti tokie, kad nebereiks kalbėti apie pirmalaikius rinkimus, diskutuoti, o susirenkam į salę ir pasileidžiam. Aš nežinau, bet jeigu svarstume šitą variantą, kad čia yra paskutinis lašas į pavargusios vyriausybės kantrybės taurę, pasvarstykime ir kitą variantą, kad tai yra tik pretekstas ateinantiem didesniem dalykam. Tai vienas dalykas. Reakcijos adekvatumas į Gabrieliaus Landsbergio pasiūlymus. Ji negalėjo būti saikinga, avinėlių tylėjimo stiliaus. Natūralu, kad ji buvo audringa tiek opozicijoje, tiek tarp valdančiųjų. Na ir dar žinote, kai pasako, štai 52 savivaldybių tarybų nariai sėdi šitame Seime, suprask vadys, suprask kažkas irgi neskaidriai naudojo, tai aš Gabrieliui pateikiau reikalavimą, na nežinau, kaip čia priims kaip ultimatumą, iki birželio pirmos pateikti mano nuodėmių sąrašus. Savivaldybėse aš kanceliarinių išmokų nesu gavęs, nes jos nebuvo mokamos. Gal buvo mokamos pastaraisiais metais, kai aš dar buvau savivaldybėje. Kitas jo kaltinimas jau visiems Seimo nariam, kaip suprantu, 138. Čmilytei netinka, Gabrielius ir Šimonytė patys neima. Reiškia, reikia 138 naudojo lėšas transportui, parlamentinės lėšas. O kaip nenaudoti karantino metu? Jeigu karantino metu buvo surengta daugiau posėdžių, negu prieš tai vykusi buvusiais metais. Jūs net turi čia, kaip suprantu. Aš be abejo turiu. Be abejo aš turiu. Dabar, kaip Gentvilas panaudojo karantino metu per 3 mėnesius degalų, ir lyginant su ankstesniais metais, panaudojo Gentvilas mažiau, nepaisant to, kad į Vilnių teko vykti dažniau. Gal čia benzino kainų dar koeficientą reiktų įvesti, bet jos buvo panašios. Mano išlaidos benzinui 20-aisiais metais per mėnesį 1047 eurai, tai po 350 eurų per mėnesį, gyvenu ne Vilniuje, Klaipėdoje, kaip žinote. Ir grįžtu kas savaitę. Po metų karantino metu mano kuro išlaidos per 3 mėnesius 929 eurų, po 310 eurų per mėnesį. Man atvažiuoti į Vilnių, benzino tenka panaudoti tų laikų kainomis už 50-60 eurų. Aš į Vilnių važiavau per karantiną per ketvirtį 5-6 kartus. Štai išlaidos 310 eurų. Pažiūrėti norėsiu Gabrieliui į akis birželio pirmą. Pažiūrėjau vakar, pažiūrėsiu ir birželio pirmą. Pavyzdingai suskaičiavot, bet į detales nenueikim, pagalvokim, ką daryti. Ne, aš Seimo kanceliarija suskaičiavo. Taip. Nu, bet jūs pasirūpinot turbūt to, kad tie duomenys atsirastų čia ir dabar ir išgirstume apie juos. Pone Mitalai, dar man įdomu vis dėlto dėl tų artėjančių galbūt didesnių dalykų ir apskritai kitų dalykų, kurie lemia dabartinius įvykius, nei kad žurnalistinis tyrimas ir čekiukų skandalas. Kaip jums atrodo, yra kažkokių tai šalutinių faktorių, nėra? Nežinau, aš nelinkęs spekuliuoti, man atrodo, ekonominė padėtis nors yra ne tokia gera, galbūt kaip tikėjomės, kad bus anksčiau, bet jinai yra pakankamai stabili. Tiesa, saugumo situacija, visada saugumo situacija yra tokia, kur nu, mes turime sėdėti, kaip sakant, aktyviai žiūrintys ir vertinantys situaciją ir būti proaktyviais taip pat prieš NATO samitą, NATO samito metu, po NATO samito. Turim tikrai ką veikti šitoj srity ir turim dirbti.
Tai aš manau, kad čia valstybės padėtis yra pakankamai aiški ir šios televizijos žiūrovam irgi yra labai aiški. Dabar, kas vyksta, konservatoriai didina statymus tokiam politiniam pokerį ir sako arba, arba, arba. Tai aš čia šiek tiek paironizuodamas sukūriau tokį memą vat, prieš laidą Facebook'e apie tai, kad dabar sakoma arba pirmalaikiai, arba atsistatydinsim, o prieš rinkimus sakys rinkis programą, o ne dramą. Tai man atrodo, kad šitoje vietoje nėra pakankamai aišku ir sąžininga taip daryti. Mes esam atviri visiems keliams, su, kaip problemą spręsti, nes privalom vertinti rimtai, kada 50 žmonių frakcija Seime, sakykime, tokia politinė jėga pasako tokį pareiškimą kartu, mes privalom vertinti rimtai ir visi suprantam, kad net tolesnės visokios alternatyvos, kaip čia vyriausybė persidėlio jūs atsistatydinus, tarkim, Ingridai Šimonytei veiks ir panašiai, labai didelė dalimi priklauso nuo konservatorių. Labai didelė dalimi priklauso nuo konservatorių, nes tai yra viena frakcija, kuri turi pakankamai daug balsų. Bet atleiskit, mano asmeniniam, kaip sakant, dramos lygiui šito yra per daug. Aš suvokiu, kad sudėtingoje situacijoje esam, suvokiu, kad yra ir politinė sistemos atsakomybė, ir partinė atsakomybė, bet yra ir individuali atsakomybė tiem žmonėm, kurie galimai neteisėtai, ne pagal reglamentą, ne pagal įstatymus tas lėšas naudojo. Arba nesugeba visiškai aiškiai paaiškinti, kur tos lėšos nuėjo. Yra ta atsakomybė. Ir štai, ką mes turim daryti. Eit susitarti dėl to, kaip šitą tvarką keičiam. Daryti darbus, kurie yra labai svarbus. Štai ryte diskutuojant radijui. Diskutuojam čia, kad Petras Gražulis pirmas įregistravo pirmalaikių rinkimų idėją, kuri rytoj opoziciniai darbotvarkiai bus svarstoma Seime. Kai ryte mes svarstysim valstybės tarnybos reformos priėmimą, kuris yra absoliučiai vienas svarbiausių šios vyriausybės darbų. Ir štai staigiai visi pasimeta. Tai kas dabar yra svarbiausia? Ar lauksim, ką Gražulis pasakys apie Seimo pasileidimą ir savo pasileidimą, ar vis tik tai susikaupsim ir šaltų proto apsvarstysim tuos darbus, kuriuos reik daryti. Tai aš nežinau, kokios dabar čia yra atsitraukimo alternatyvos, jeigu jų yra kolegoms iš Tėvynės sąjungos, bet, prašau, būkim šalto proto, dėliokimės šaltai, kaip įmanoma labiau, tuos visus veiksmus, pasitarkim, jeigu reikia koalicijoje, jeigu manot, kad tikrai, jinai dar reikalinga, ir judam toliau, bet aš dėja, sakydamas tai, kartu suprantu, kad jau tiek daug yra pasakyta, kad gal kažkokios lengvos išeities iš šitos situacijos ir nebus. Kaip tik į tą temą klausimas iš vieno iš mūsų žiūrovų, Indrė Žemaitytė, klausė, ar dar įmanomas adekvatus dialogas, kažkodėl į asmenybę nurodoma su Gabrieliumi Landsbergiu, ar tai vieno žmogaus mobingas prieš kolegas, ar pakanka oponuojantiems kolegoms ir Gentvilui drąsos atsakyti griežčiau. Tai ar pakanka tos drąsos, ar manot, kad dar galima... Aš turiu drąsos, kai kas tai gali laikyti žulumu, bet aš ginsiu savo teisės, savo reputaciją ir niekada neleisiu visų totaliai apkaltinti neskaidriais dalykais. Tiek vienas turi atsakingai už save atsakyti. Ir jokių būdų negali būti kolektyvinė atsakomybė. Kaip jūs manote, įmanomas tas adekvatus dialogas? Matot, vakargi čia rinko frakcijas ir partijas pasitarti. Bet teisingai buvo pastebėta, gal ir to paties Eugenijaus, kad mes kaip koalicija tokių laiškų nesam gavę, kaip dabar išrašyta buvo visiems, sakykime, politinių partijų atstovams pasitarti. Mokesčių reforma vos ne kuriama tenai kažkur finansų ministerijoje, po to tik tai su koalicija pasišnekama. Tai aš nenoriu čia, kad atrodytų, žinot, nuoskaudų pakalnė. Nesgi visi supratom, kad gyvenam sudėtingų laikų. Yra ką veikti. Ir yra gaisrų, kuriuos reikia gesinti. Yra ką valstybei padaryti. Gerai, nebesiskūskim. Bet žinokit, šitas žanras, į kurį mes ėjom, aš tiesiog pasakysiu taip. Penktadienį, kada aš klausiausi spaudoj visų tų pareiškimų, iš pradžių galvoju, gal karštos galvos nusiramins. Po to ateina jau oficialus partijos sprendimas ir mane tai kaip žmogų
kuris tiki, kad politiko priedermė yra eiti spręsti problemas, o ne kurti naujas problemas, tikrai labai sunervina. Ponas Skvernelis, žinau, netrukus turės mus palikti, tai ponas Skvernelis, jums dar vienas paskutinis klausimas. Jūsų pastebėjimai apie tai, kokie to jau yra padariniai Lietuvai, jos politiniai sistemai, to, kas dabar vyksta valdančioje daugumoje ir vyriausybėje, ir kokių jų dar gali būti? Na, supraskim, ministrės pirmininkas labai aiškus pasakymas, kategoriškas pasakymas, kad jeigu ne Seimo rinkimai priešlaikiniai, tai nu, iš esmės Liepos 12 dieną jinai atsistatydina, reiškia, vyriausybė tam palaikina, tai reiškia, kad ta lagaminų nuotaika jinai persikelia į visą, na, tai vadiname, ministerijų biurokratinį aparatą. Ir prasideda jau statymai, spėliojimai, kas čia ateis, kas čia bus, darbai iš tikrųjų tampa antraeiliai, čia ką bešnekėtų pasitraukus ar ministru ar kam, kad čia bus testinumas darbų, viskas aparatas dirbs, tikrai taip nėra, patikėkite, jau prasidės laukimo stadija arba rinkiminė kampanija. Tai tuos darbus, kuriuos reikia padaryti, na, iš esmės, jie ir taip, sakykime, ta pati mokesčių reforma visiškai suvelta, nelaiku, įgyvendinimas jau po kadencijos, tai matyt, apie ją turėtume pamiršti. Tai tie darbai, kuriais reikėjo padaryti, jie nebus daromi, bet vienas darbas, net nebejoju, turi dabar ypatingą šansą būti padarytas. Tai yra rytoj valstybės tarnybos reforma, nes pirmalaikių rinkimų akivaizdoje gresiant, interesas matyt tampa visiems tą įstatymą priimti, nes ten kalba apie visai kitas socialinės garantijas ir atlyginimus naujoms kadencijoms. Tai čia šiek tiek aš šaržuoju, aišku, bet galbūt čia yra esminis dalykas šitos dramos, kad būtų priimtas sklandžiai valstybės tarnybos įstatymas. Aišku, juokauju, nes iš tikrųjų valstybėje yra ką veikti, bet aš akivaizdžiai matau vyriausybė nebenori to daryti ir nori surasti pretekstą išeiti iš šitos situacijos kažkaip tai. Ir dar blogiau, kad tą išėjimą bando daryti net nesiderinę, neprognozuodami, nekalbėdami su koalicijos partneriai. Kaip ten bebūtų, bet šiandien vyriausybę sudaro trijų politinių partijų nariai ir nesikalbėjimas ir vienašališkų sprendimų priėmimas rodo, kad iš tikrųjų situacija vertinama neadekvačiai. Sprendimai darom ir civilinė sąjunga, nepamirškim, ir STT vadovas paskirtas, tai čia gal ir valstybės tarnybos reforma prie to prisidurs, gal didesnį efektyvumą pasieksim. Kaip jums atrodo, ponė Budbergytė, ačiū jums už kantrybę visų pirma, kaip jums atrodo šita situacija, jos priežastys ir padariniai? Kaip mes galim išeiti iš viso šito ir ką tai reikš Lietuvai politiniai sistemai? Na, noriu pasakyti, kad tikrai nenorėčiau kalbėti apie kažkokias tai sąmokslo teorijas, kad kažkas labai yra paslėpta, negero aš turiu omeny. Bet kad konservatoriai penktadienį savo prezidiumo posėdį nu, vis dėlto pasirengė tokį scenarijų ir dabar bando vesti Lietuvą visą politinę sistemą, politinės partijas, visą koaliciją, tuo keliu, kuris yra iš tiesų priimtinas ir žinomas gerai tik tai jiems. Kaip jau dabar paaiškėjo akivaizdžiai, kad net apie tai ir koalicijos partneriai nėra informuoti. Na, iš tiesų rodo, kad arba tas scenarijus kažkoks jiems naudingas egzistuoja, bet dabar nenorėčiau apie tai kalbėti. Tiesiog atsakas į penktadienio dienos įvykius iš Seimo pusės, iš opozicinių partijų frakcijų pusės, iš valdančiosios koalicijos aiškiai pademonstravo, reiškia, labai stiprią tą tokią reakciją, atsaką stiprų, kad mes, kaip sakoma, nesam pasiruošę keliauti to tokiu labai keistu keliu, kurį bando nubrėžti jaunieji konservatoriai. Aš tai pasakyčiau, kad iš tiesų šitas pasiūlymas nebuvo iki galo apgalvotas, tai labai yra akivaizdu, nes nebuvo pagalvota iki galo apie tai, ar iš tiesų ta kaina, ką jie siūlo, tas kelias nebus per didelė, už tai, ką galima buvo padaryti kitomis priemonėmis, sprendžiant tas vidaus politikoje susiformavusias priežastis. Ir tik tai tokie paaiškinimai belieka pasakyti, taip, vyriausybė yra pavargus, vyriausybė dengia atsakomybės, todėl, kad yra nepadaryti, reiškia, kai kurie namų darbai. Pradėtos reformos, kurios neaišku, kokius duos rezultatus. Ekonominė padėtis stipriai, reiškia, gali pablogėti, recesija gali pereiti į depresiją.
Ir iš tiesų gal tas nuovargis toks ir psichologinis ir pačios premjerės, kurios tikrai, man atrodo, na, reikėjo didesnio tokio išmintingumo, susilaikymo, nuslopinti savo emocijas, kurių, aš suprantu, gali būti apšiai tokioje situacijoje, ypatingai, kai iš tiesų jinai yra tikrai premjerė, kuri garsėja globa ir dideliu atsakingumu už savo ministrų kabinetą, visą tai suprantama. Bet premjerė yra ne tik už savo ministrų kabinetą atsakinga. Premjerė yra atsakinga taip pat, kad jinai prisideda savo elgesio ir emocijomis kažkokiomis, bet prie tokios vat, situacijos, kai mes tikrai dabar priešlaikiniai rinkimai, kada jie vyks, ar jie vyks, vyriausybės atsistatydinimas, kaip bus formuojama nauja vyriausybė, iš tiesų, kaip dirba visa sistema biurokratinė, kaip kolega Saulius sakė, reiškia, visi jau pradės krautis tuos portfeliukus ir popieriukus dėlioti ir žiūrėti, kaip čia kas kur ateis, o tuo tarpu iš tiesų tų sprendimų, kaip sakoma, norim, nenorim, bet vis tiek reikia. Todėl socialdemokratai galvoja, kad jeigu jau na, privesta, mes jau vis tiek atsidūrėme per tas kelias dienas, reiškia, mes atsidūrėme tokioje tikrai politinės tam tikros sistemos krizėje ir vienai par kitaip, pagal konstitucijos, ten 58 straipsnį ar dar kažkokiais 101 straipsnį, mes vienais ar kitais keliais nukeliausime tikriausiai kitų, pirmiausia, vyriausybės pasikeitimo, nes aš tikrai galvoju, kad priešlaikiniai rinkimai greičiausiai, kurie bus paskelbti, registruojant Seime nutarimą, kurie atneš konservatoriai, greičiausiai tų 85 balsų palaikymo nesurinks. Nes tai tikrai nėra lengva padaryti. Net ir turint 50 balsų garantuotų, kad visi balsuos iš šitos didžiausios frakcijos, reiškia tiesiog per prievartą už priešlaikinius rinkimus. Na, o vyriausybė, tikriausiai premjerė tą savo ketinimą įvykdys, kad turi tokiu atveju, jinai reiškia, kaip sakoma, nori atsistatydinti, neturi, o nori atsistatydinti po NATO samito. Na, ir tikrai galvoju, kad bus formuojama nauja vyriausybė ir nereikia galvoti, kad nu, nėra nepakeičiamo. Aš pilnai įsivaizduoju, kad konservatoriai turi tikrai ne vieną savo politiką, kuris yra subrendęs, reiškia, tęsti pradėtus darbus ir formuoti naują tą kabinetą, derinant su Respublikos prezidentu. Tai čia nereikia to dramatizuoti. Man tik nepatinka tas visas fonas, kuris kaip vyksta šiuo metu toksai agresyvus, nešvarus, labai dideli purslai taškos į visas puses. Žmonės, reiškia, tai labai kaitina. Atsiranda tokie epitetai pilėnai, čia reiškia kraujo trokštantis visi ir visuomenė, ir žurnalistai, ir politikai, reiškia, ir mes tokie dabar vieni su kitais susipriešinę ir dar labiau skandinantis žmonių pasitikėjimą, politinė sistema ir įsivaizduokit, mes į su kokiom nuotaikom visi eisime į tuos priešlaikinius rinkimus. Tai aš sakyčiau, tai yra katastrofa. Tai yra katastrofa. Žmonės bus daugiau nusivylę mumis po visų šitų santykių aiškinimuose, tai jie iš vis neįs į tuos rinkimus, kai bus rugsėjo mėnesį, reiškia, ne tik dėl to, kad jie bus soduose ar vaikais rūpinsis, kaip išleisti į darželį ar mokyklą, bet dėl to, kad jie tiesiog bus nu, pasibjaurėję tą mūsų situaciją negebėjimu mums susitarti ir iš tiesų atliepti. Na, sakykime, tos lūkesčius, kad jeigu reikia pakeisti sistemas, kurios neskaidrios, keičiam. Jeigu reikia kažkam įsišvarinti, švarinamės. Bet reikia sutarimo. Kaip bitininkas eina imti medaus, bet prieš tai su pagaliu po avilį pamakaluoja ir tada tikisi medaus gerai gauti. Gamta, kaip sako, visada gali pasiūlyti gaus pyglį pavyzdžių. Gerai, pabandykim rezumuoti, mums lieka apie 10 minučių, ponia Budbergytė jau įvardijo daug galimų scenarijų, daug galimų padarinių. Jeigu taip reikėtų trumpai tarti, išvadų stadijoje beje prie mūsų ir Viktoras Fedorovas iš Darbo partijos prisijungė, tai prakalbinsim ir jį, bet dabar, ponia Jakniūnaitė, kaip jums atrodo, kuo čia gali viskas baigtis, turint omeny ir pono Gentvilo užuomina, kurios turinio kol kas nežinom apie galimai ateinančius didesnius dalykus, nuo kurių gal bėgama, kaip suprantu.
Ponas Gentvilas galėtų gal ir negazdinti šitaip, nebandys iš tikrųjų kažką žino, tai būtų gal gerai, kad pasakytų. Bet aš suprantu, kad čia daugiau toks retorinis veiksmas buvo padarytas. Kalbant apie strategijas, tai aš manau, mes daugiau mažiau sutinkame, kad vyriausybės po Liepos vidurio lyg ir nebebuvo šitos. Nebent, nežinau, kas galėtų dar, iš tikrųjų kažkas nutiktų iki Liepos 12 dienos. Ir tada gaunasi iš tikrųjų, na, strategija tokia, ar konservatoriai, arba liberalų viena iš partijų sugebės rasti tokį neutralų technokratinį premjerą ar premjerę, kuris sutiktų šią pusantrų metų padirbti, likdami daugiau mažiau su panašiu ministro kabinetu. Tai aš manau, tenkintų pagal tai, ką aš čia girdžiu ir šitoje studijoje ir jau ką skaičiau vakar, tai tenkintų turbūt daugumą partijų, opozicinių ypač. Tai vienas iš variantų, bet klausimas, ar ras žmogų, ar tas žmogus tiks prezidentui, ar paskui Seimui tiks. Tai čia būtų turbūt, gal net, nežinau, racionaliausias, bet pats efektyviausias toks sprendimas. Daug labai kintamų irgi čia atsiranda daug. Kita vertus, darydama prielda, kad čia gali būti sunku surasti arba, ne, arba gauti pritarimą, aš netmetu tikimybės, kad visgi partijos sukandusios dantimis visgi pasirašys ant to pirmalaikių rinkimų, o artėjant rudeniui labiau, nes tiesiog dėl to, kad sutarimą tiesiog bus sunku pavykti, nebent iš tikrųjų parodyta bus, kad politinė sistema yra tam tikra branda ir visi, ir ne tik koalicijos partneriai, kurie čia labai akivaizdžiai pasipiktina, bet vis daugiau mažiau pagrindinės Lietuvos politinės partijos atstovai sugebės kažkokiu būdu susitarti ir rasti visiems tokį priimtą sprendimą, nors nežinau, labai sunku įsivaizduoti, kol kas bent jau. Pone Fedorovai, kaip atrodo jum, koks sprendimas priimtiniausias? Na, jeigu mes prieisim prie išankstinių rinkimų, tai valdančiosios koalicijos partneriai, ypatingai konservatoriai, rodys, kad dirbti jie negeba, padarė klaidų ir išeities neranda jokios kitokios. Aš manau, kad čia emociškai, galbūt iš didelės arogancijos, ypatingai prie premjerės ir pono Landsbergio, neatsargiai pasakyti, rodžiai privedė pakankamai toli iki nesusitarimų valdančioje koalicijoje. Nors matau, kad sveiko proto dar koalicijoje yra ir tiek ponas Mitulas šiandien laidoje, tiek Eugenijus visą šią savaitę ir šiandien, netgi skaitant ponas Saudargo pasisakymus su galimybė ieškoti naują premjerą, matosi, kad yra galimybė susitarti, yra galimybės matyti ieškoti kitokio varianto ir tikrai nenukeliauti iki šankstinių, iki pirmalaikių rinkimų. Jo labiau, kad vakar pasakyti premjerė žodžiai, kad jinai negali dirbti su tokiu Seimu, tai yra išeitis labai paprasta. Pripažink, kad nemokiai dirbti, pripažink, kad padarei klaidų, atsistatydink. NATO summitas tai nėra kažkokia tai pretekstas sėdėti dar porą mėnesių. Ir jeigu prastas tas Seimas, nors aš negalvoju, kad šio Seimo kokybė yra labai prasta arba prasčiausia per nepriklausimybės laikotarpį, jeigu negali dirbti ir žiūrėti kolegoms siekis, yra galimybė palikti mandatą ir nereik šokdinti tiek Seimo narių, tiek vyriausybės narių, tiek visos Lietuvos. Tai to situacija yra tokia. Pone Saudargai, grįžtu prie jūsų. Kaip jums atrodo, kuo geriausia būtų, kad viskas baigtųsi? Tai čia vienas dalykas, antras dalykas, gal žinot, kas tie didesni dalykai, mes vis bandom išsiaiškinti. Dėkuoju. Na, aš kaip buvęs jaunasis krikščionis demokratas, nes čia sako, kad jaunieji konservatoriai pradėjo viską, aš net nežinau, ar gerbiamas Landsbergis yra buvęs jaunasis konservatorius. Čia gal apie jaunystę buvo. Čia buvo apie mūsų jaunystę iš tikrųjų, o dabar yra rimti dalykai ir gerbiamas Eugenijus kalba apie kažkokius rimtus strateginės grėsmes naujas. Gerbiamas tik Skvernelis, tai gerbiama Budbergytė piešia apokaliptinius scenarijus, kad čia mes kažką labai sukėlėm krizę politiniai sistemai. Gerbiamas Vytautas taip pat sako, kad per daug dramos. Aš nežinau, aš nesugebu galbūt įsijausti, bet man atrodo viskas pakankamai nuoseklu ir logiška. Taip prasidėjo žurnalistinis tyrimas, taip prasidėjo klausimai dėl ministrų, taip išėjo partijos pirmininkas, pasiūlė idėją dėl pirmalaikių Seimo rinkimų, tuo būdu perkraunant visą sistemą, aš logikos nebeaiškinsiu, jau jin buvo tūkstančius kartų čia aiškinta, kokia tai yra to logika, kad liečia visas valdžios lygmenis ir taip toliau. Tada mes prezidiume iš tikrųjų labai ilgai diskutavom. Ir buvo tokių nuomonių ir kaip kolegų, ir buvo rezervuotų nuomonių, bet mes po 3 valandų išdiskutavę supratom, kad reikalingas koks nors konkretus sprendimas. Kitaip neišeina nieko nesiūlyti. Nes aš ir kolegų paklausiu,
O kokia tada alternatyva išeiti situacijos? Ir aš alternatyvas girdžiu, na, iš opozicijos. Nu, tai nuimkit 3 ministrus, o kas jums gaila? Tai vat aš kolegų irgi paklausiu, kiek ministrų mum tada mes čia pasiruošę nuiminėti, iš kurių frakcijų, galbūt tais 3 ministrais nesibaigs, galbūt dabar tik pradėjo. Klausimas iš visko, dėl Kauno miesto, reiškia, ten tarybos narių ataskaitas, nu, Jurgitos Šiugždinienės pradėjo, ne nuo kitų tarybos narių, aš nežinau, bet čia viskas tvarkoja, kaip jau buvo, tai buvo. Tai, taigi, alternatyvos nėra taip pat labai aiškios ir džiuginančios alternatyvos arba teisingos. Todėl išėjom su šitą alternatyvą. Tada mes ir prezidiumo posėdį labai aiškiai sakėm, kolegos, reikia šitą klausimą suderinti su koalicijos partneriais. Bet kodėl mes priėmėm sprendimą pirmą patys? Todėl, kad apsisprendėm kolegos, jeigu tu eini kalbėti su koalicijos partneriais, tau turi būti aiški mūsų partijos pozicija. Mūsų partijos pozicija, įduota prezidiumo į rankas mūsų lyderiams, buvo, kad mes esam už pirmalaikių Seimo rinkimus. Tačiau tartis mes nusprendėm, kad būtinai per savaitgalį bus tariama su koalicijos partneriais ir taip toliau. Kitas šito dėmuo yra vyriausybės perkrūmas ir premjerės pasakymas, kad jinai atsistatydins. Čia yra tarsi kitas greitis visos šitos dilemos ir jis taip pat, žinoma, įneša į neiškumų. Bet dramos aš nematau, aš kaip ir įte sakiau, aš manau, kad mums reikėtų toliau koalicijos rėmose ieškoti tada galimybių kitai vyriausybei. Aš iš balsavimų Seime matau aiškiai, kad koalicija yra ir čia didelės dramos. Nėra šiuo klausimu. Ačiū, gerai, tai labai trumpai po sakinį, ponė Mitala. Ačiū už nuoširdų bendravimą koalicijos formate, jūsų lyderių į visus kitus apspjaudant, išvadinant, kolektyvinę atsakomybę užmetant, alternatyva buvo ir yra. Galvoti ne apie kažkokius siaurus partikuliarinius interesus, o apie valstybės interesus. Į ateitį alternatyva taip pat yra. Nebūtina pasiekti savo tikslus valstybės interesų sąskaitą. Dabar aš dėja matau, kad kartais rizikuojama valstybės interesais, norint pasiekti tai, ką partijos pirmininkas pasakė. Pone Mitalai, jum primtiniausia baigtis. Čia Paulius pasiūlė kalbėtis, bet dėja kiti atstovai to siūlymo mums neišsakė. Tai aš siūlau dabar į tą kambarį, kur yra apverstas stalas ir iš jo išbėgta su ultimatumu grįžti tą kambarį, stalą pastatyti ant kojų, susodinti koalicijos partnerius kartu, pasitariant, kaip mes galim, jeigu dar galim ir įsivaizduojam išeiti šitos situacijos kartu. Ir tada po to sprendimo, jeigu negalim, nu tai tada tikrai galės, pasitarsim su liberalais ir pasiūlysim kokį naują premjerą. Pavyzdžiui, visai neblogas būtų Andrius Tapinas. Nu vat, to ir baigiam laidą, aš kaip suprantu tada. Aš nekidu, bro. Gerai, perduosim Andriui pasiūlymą, nežinau, dabar man atrodo, gal čia nėra už sienos, tai bent porą minučių užtruksim. Gerai, kad bent čia pasikalbėjom, įsikalbėjom, ačiū labai visiems už tai. Laidoje spręskite patys šiandien tiek, tik apžvelgiu tai, kaip jūs balsavote mūsų YouTube platformoje. Ar reikalingi pirmalaikiai Seimo rinkimai klausėme mes, o jūs sakėte taip, 19%, ne, 45%, vyriausybė turėtų pasitraukti 9%, užtenka atstatydinti ministrus 27%. Dar kartą ačiū, kad buvote su mumis, iki kitų kartų.